ir puikiai praleisti laiką su šeima, su draugais. Visiems gero renginio. Mariau. Atiduokit man mikrofoną. Ačiū aš už mikrofoną. Ten, aišku, kai pašokinėsit visi prie iššūkio molėtose, tai nepamirškit ir pasitraukt paskui. Na ir kaip Daiva pastebėjo, tai šiandien 4 greičio ruožai, kurie teks įveikti sportininkams, apie 37 km. Bet tai dar ne viskas. Rytoj irgi sportininkų laukia beveik 80 km įtemptos kovos greičio ruožų Utenos apylinkėse. Tai tikiu, jog šiandien pasikrovė tų gerų emocijų naktinėme. Ralyje naktiniuose greičio ruožuose rytoj tas geras emocijas pernešite į kitus greičio ruožus. Visi esate kviečiami į specialią žiūrovų zoną, kur ne tik ralio automobiliai, tačiau jie ten, aišku, 4 kartus net pravažiuos ir specialus tramplinas tenais. Na, šokantis ralio automobilis yra kažkas įspūdingo, galite visi savo tuos skambinančius aparatus, kurie kartais ir fotografuoja, įsitraukti, prisigaudyti gražių kadrų ir paskui be abejo dalintis Facebook'ose, sakyti, aš ten buvau, o tu nebuvai, tai va tau ir nepasisekė. Tai tikiu, kad jums visiems rytoj pasiseks ir šiandien pasiseks. Ir svarbiausia, neįsiblaškykit, čia sportininkai įveikia pirmuosius 2 greičio ruožus, dar čia nais grįž, dar jos čia pamatysite po 2 įveiktų greičio ruožų, tai po pusės viso to kilometražo, kurį sportininkams tenka įveikti. Šiandien pažiūrėsim, ar kas nors, ko nors nepamėtė, ar visi išvažiuos tokie į rytojų, kokie ir atvažiavo šiandien čia. Tai tikiu, jog tie automobiliai, kurių variklio garsus netrukus išgirsite ir kurie pro šitą iškilmingą molėtų arką pravažiuos, paliks jums įspūdį. Ir žinau, kad jau po truputėlį tie automobiliai rikiuojasi, tai aš visiems gi žiūrovams patariu taip užsiimti tas tinkamas pozicijas, kurgi jos turėtų būti, kairė, dešinė, pasistengkite padaryti pakankamai ploto sportininkams, kad jie galėtų drąsiai važiuoti. Saugumo be abejo nepamirškite, tiek stebėdami šiandien žiemos ralį, tiek ir rytoj laikykitės saugos darbuotojų nurodymų ir prašymų, nes saugumas ralį yra svarbiausias. Automobiliai važiuoja didžiuliais greičiais, tad nesugadinkime šventės nei patys savo, nei kitiems, nei sportininkams. Tai matyt, toks mano moralas vietoj mišių ir vietoj klebono kalbos. Tai tikiu, jog toj atriedės sportininkai, tai aš ir einu po truputėlį jau link didžiosios arkos. Mes čia su visais važiuojančiais persimėsim keliais žodžiais. Mane prašau čia praleisti, aš vienas bandysiu čia, kad manęs nenumuštų niekas atvažiavęs. Apie beveik 40 sportininkų šiandieną startuoja. Pirmo automobilio startas 18.40. Iš čia varikliai jau šildomi. Aš dar sikelį žiūrovų prašysiu padaryti čia aišku ir laisvą pravažiavimą visiems sportininkams. Taigi liko dar geros 4 minutės. Tai intriga išlieka. Aišku, patys sportininkai sako, jog viskas spręsis rytoj. Bet naktis ir dar tas lygis, aš manau, čia sukuria papildomą intrigą ir pirmųjų čia atvažiavusių mes tikrai paklausime, ar tai, kad šiandien taip sninga, čia bus lengviau nuo to važiuoti, ar kaip tik sunkiau. Dabar galvoju, reikia ir žiūrėjau paklausti. Aš matau, kad jūs ne pirmą kartą ralį stebit ir dar tinkamai pasiruošęs ir dar nuo manęs bėgat. Kelintą kartą į ralį atvažiavau? Pirmą Molėtiškis. Pirmą kartą Molėtiškis. Į Uteną nevažiuojat iš principo, suprantu. Nėra laiko. O už ką ralį sirgtumėt? Žinot vis tiek, kas važiuoja? Nežinau dar. Nežinau, tai bus progas susipažinti, čia ne veltui šita arka yra ir padaryta, kad kiekvieną sportininką pamatytumėt, kiekvienam spėtumėt oro bučinį pasiūtis gal. O Aliaska kelintą kartą į ralį atvažiavo? Irgi pirmą, tai čia daugam tas ralis pirmą kartą. Bet žinai, kas važiuoja? Ne. Nežinai. O aš dabar bandysiu spėt tau siūlyt variantus. Vaidoto Žala važiuoja? Tai jau žinai. Vytautas Švedas važiuoja? Justas Tamošauskas važiuoja? Važiuoja, žinau. Bus raudonas BMW, gražus šienais pravažiuos. Vienas iš tų retesnių egzempliorių Lietuvos automobilių ralio trasose. Aš einu pasižiūrėti prie laiko kontrolės punkto, kadagi čia pajudės tie sportininkai, kada jau ta didžioji intriga užvirs. Na, tai bandysim, aišku, čia atskaičiuotas 2 minutės likusias ir be abejo, ralis prasidės pirmą kartą Molėtose. Ir Molėtai čia matyt vicemero nespėjau paklausti. Ta orą taip ir užsakė, kad žiema būtų
tikra, gražiai tokia, kokia ir priklauso. Tai po truputėlį ten uždegtas šviesas, tai matote, Giedrius Notkus ir Dalius Tryžanas praėjusių metų Lietuvos automobilių ralio čempionato nugalėtojai. Įtempta kova buvo praėjusių metų pabaigoje, kiek prisimenu, Giedriui prieš paskutinį čempionato etapą. Automobilis truputį sulūžo, ar jį ten pats Giedrius sulaužė, ar kaip ten buvo, tai pasižiūrėsim, kokios Giedriaus nuotaikos, bet tas legendinis Naurali Nausėks ant Mitsubishi Lancer Evo 9 lipdukas tikrai šmežuos ir Giedrius pirmas išvažiuoja į trasas, tai matote jau čia, kokios trasas pasidarė, nelabai aiškios, net vėžių nesimato, tai kas bus toliau, neaišku, tai kova bus įdomi ir tikiu, kad po geros valandėlės šiandien vėl susirinkę išvysime tuos pačius automobilius, gal šiek tiek pasikeitusius, gal tokius pačius, jeigu nei kiek niekas bus nenulūžę, tai tik įrodys, kad sportininkams profesionalumo netrūksta. Ir jau visai netrukus Giedrius Notkus ir Dalius Tryžanas čia prilydės prie mūsų iškilmingos arkos. Aš dar sikelį visų besiblaškančių čia po tą važiuojamąją dalį prašau sudaryti tokį saugų tunelį sportininkams pravažiuoti. Jūs galite jiems mirksėti, galite juos fotografuoti, galite jiems mojuoti, tik jokių būdų nebandykit pult po automobilio ratais, kad ir kaip galbūt kam nors to norėtųsi. Fotografai, aišku, gali daryti savo darbą, jie viską žino ir viską supranta. Taigi, laukiam Giedriaus Notkaus ir Daliaus Tryžano, paskui Vaidotas Žala su Andriu Malniku, antrąjį sezoną jau tokiu duetu važiuoja Vaidotas Žala ir praėjusiais metais Vaidotu irgi nedaug te trūko iki to, kad jis taptų čempionu, bet šiek tiek pritrūko. Giedrius Notkus su Daliumi Tryžanu išvažiavo, ten visų akis nukrypo, taip, ten keturačiai ką tik pravažiavo, neralia automobiliai, nebijokit, visi iš ten atvažiuos ir važiuos į tą pusę. Tai štai tokia intriga, jau ten šviesų, matot, ant kalno daug automobilių, ne vienas įsirikiavo čia. Reikės, aš galvoju, reikia parepetuoti, kaip mes sportininkus išlydėsim. Plosit, dainuosit, ar sakysit į didelį uu. Tai parepetuojam, kairė pusė. Kažkaip sušalia, gal garsiau. Na tai dabar pažaidžiu. Dešinė sako A, kairė U. Dešinė. A. Kairė. U. Dešinė. A. Keturi. U. Dešinė. A. Kairė. U. Va, viskas gerai. Dabar kiekvieną automobilį prašau taip ir išlydėt, negailint savo jėgų. Nes kuo garsiau šauksi, tuo šilčiau bus, aš taip galvoju. O čiagi Giedrius Notkus ir Dalius Tryžanas pravažiuoja. Pravažiuoja. Giedriau, langelį. Ai, čiagi langelis nenusilė. Giedriau, vėl būsi čempionas šiemet? Norėčiau, bet tikrai bus labai sunku. Šiemet bus dar sunkiau, manau, negu pernai. Tai nes išalkė vilkai laukia už nugaros ir nori tikrai įkasti mums šiemet. Tai gal kokį tvirtesnį užpakalį uždėjo, ne? Ne, mes atsargesnės taktikos šiemet laikysimės ir manau, viskas bus gerai. Taigi Giedrius Notkus ir Dalius Tryžanas sako čempionai. Dabar kaip ir repetavom, nepasikuklina. Dešinė Giedrių Notkų palaiko. Kairė Giedrių Notkų palaiko. Taip, išėdėjo sportininkai į pirmąjį greičio ruožą. Iššūkis Mulėtose prasideda. Tai sakant, pirmasis greičio ruožas šiaip trumpesnis. Čia visai netoli, tai mes matyt fone girdėsim ne tik čia pokšinčius automobilius, bet ir ten tolėliau. Čia kažkas teisingai repetuojat, tai mes dar prisimenam. Mano dešinė. Nu kas čia dešiniai nutikė yra? O, kairė! Va šitos užduoties ir nepamiršit, kai tik sportininkai važiuoja, tai laužkėm Vaidoto Žalos ir Andrio Malniko. Jie su Škoda Fabia R5 mažėja šį sezoną, kai Benediktas Vanagas nevažiuoja, tai šiek tiek mažėliau tų Škodų, bet bent vienas Vaidotas Žala tikrai bus, turėsim ir švečių su panašiais automobiliais, tai tiesiog stebėkit, palaikykit ir ne tik šiandien, kaip ir minėjo organizatoriai, bet ir rytoj jūs žinot, kad šiandien viskas vyksta Molėtose, rytoj nepatingėkit tų 20 km pavažiuoti iki greičio zonas, iki žiūrovų zonas pagrindinės, ten 4 kartus, nes sportininkai pravažiuos. O čia Vaidotas Žala ir Andris Malniaks išjudo po truputėlį į trasą.
Kukliai, kukliai, Vaidotas atvažiavo. Nežinai, per kurį langelį Vaidai kalbėti. O, Vaidas dar spės ir išlipti. O, palaikom, palaikom, Vaidai. Vaidai Gėtrius sakė, kad bus daug piktų vilkų, kurie norės jam įkasti. Tai čia jūs vieni tų vilkų? Ne, tai mes tai tik tai gal ožiukai. Ožiukai, tai jūs į čempiono titulą nepretenduoji? Čia koks tai šokis iš Sauliaus išmoktas? Visi čia pretenduoja, visi gudrus. Tai, o kaip bus, tai bus matyti. Kas sudėtingiausia per susirašymus pamatėt, kur bus sudėtinga? Šiandien, rytoj? Rytoj turbūt sunkiai, bet šiandien naktį irgi bus tikrai ką veikti. Galima klaidų padaryti, tai... Na, lengvas ralis tikrai nebus, galiu pažadėti. Lengvas ralis nebus, o tai žiūrovams geras emocijas ir dovanoja. Tai Vaidotas Žala ir Andrius Manlieks. Mes taip jos pasistengim nekukliai išlydėti, ar ne? Ai, tai reikia nukvalyti. Štai taip, automobilį išvara palaikoma, tai tikėkime, kad tokią kokią Škodą išlydime, tokia į čia ir sugrįž. Ir palaikom, Vaidotas Žala, Andrius Manlieks. Toks tarptautinis ekipažas, va, labai tvarkingai, šviesas įjungtas, nes ten, aš žinau, už po kairę policiją stovė, tai paskui už šviesas baudas rašo. O toliaugi, ko mes laukiam, Vytautas Švedas ir Mindaugas Šepulis, Vytautas kažkaip... Žilvina šiek tiek paliko pailsėti, aš vaikai prašau net bėgioti po trasą, kur važiuoja automobiliai. Leiskim sportininkams saugiai išjudėti į greičio ruožus ir palaikykit, plokit, fotografuokit, bet čia yra kelias automobiliams, o ne pėstiesiems. Na, visite, tai kuklus mostelėjimas ranka, tai bet taip kukliai nevažiuosim. Matysim, kaip gausis, aišku, kai drebia tau sniega tiesiai į akis ir nelabai nematyti, tai turbūt kartais gali pasitaikyti kuklesnio važiavimo, kadangi nematai, jeigu nematai, dažniausiai nevažiuoja taip, kad važiuotum, jeigu matyti, bet manau, kad viskas bus labai gerai. Kuklus mostas dėl to, kad išlipimas ir lipimas kainuoja žiauriai daug veiksmo čionais. Įsivalyti batus, sėsti taip. Atsiprašau, šiandien rytoj atvažiuokit į Utiną, per finišo ceremoniją būtinai išlipsiu. Tai va štai taip, išgirdote Vytauto Švedo pažadą, Vytautas taip kukliai pakalbėjo, praleiskim sportinį automobilį, padarykim savo kūrį. Vytauto Švedas, jeigu ką tai pažadėjo rytoj po finišo pašokti, įdomu koks šokis bus, tai lauksim Vytauto Švedo šokio. Aš kažkaip negirdėjau jūsų tinkamo palaikymo, nepamirštam, dešinė sako ką? Garsiau, garsiau sušalsit, žinokit, snygiai. O kairė ką sako? Nu va, panašiai, tik dvigubai garsiau ir bus viskas gerai. Kas čia sako, kur einam, niekur neįgit, čia dar sportiniai paralykė. Štai taip, dar kasgi čia eilutėje, tai Linas Vaškys ir Laurinas Paškevičius irgi. Visiems gerai pažįstamas Mitsubishius, toks apskritai žvilgiant į automobilių parką, tai toks atrodo Mitsubishių ralis, ne vienas Mitsubishius čia važiuoja. BMW vis mažiau, nors kad ir kokį gražų jie važiavimą demonstruoja, bet visiems sportininkams čia reikia palinkėti stiprybės ir jūsų plojimai, jūsų palaikymo šūksniai yra vienas tų gražių dalykų, kuriais galėtų pasižymėti monetai, nes kuo garsiau rėksiu šiandien, tuo tyliau rytoj rėksiu dieną. Nu, kažkaip taip. Aš tai taip, Linas Vaškys. Nežinau, ar Linas nuspręs išlipti, ar ne nuspręs. Linas nusprendė, nekalbėti. Na, mes visi turim noro ar nenoro bendrauti, kartais nutinka, kad nenorim. Na, tai ką padarys, ką padarys. Aš galvoju, va dar fotografų reikia paklausti. O jums rankos nešalo? Šalo. Šalo. Gal kas pirštinės fotografų paskolintų? Va, čia, Edgarai tavo duoda. Ai, va, čia yra visokio pasakyti. Kas? Kelintą valandas rytoj būtų tenoj. Rytoj būtų į tuvo tenoj greičio ruožė nuo 10 valandos. Kur žiūrovų zona yra, tai nuo 10 viskas ten atsidaro, įvairiausios pramogos, kariuomenė, policija.